Tęsime laidą LRytas tiesiogiai. Portalas LRytas.lt po prezidento susitikimo su opozicinių partijų lyderiais teigia, jog Gitanas Nausėda su opozicija aptarė iš ankstinių rinkimų galimybę ant kilimėlio kviesis Aurelijų Verygą. Studijoje šią temą kalbame su ką tik iš susitikimo atvykusiu vienu iš opozicijos atstovų Seimo nariu Eugenijumi Gentvilu. Labadiena. Labadiena. Povilas Mačiulis, prezidento atstovas spaudai, naudoja tokią formuluotę, kad jeigu nepavyktų suformuoti vyriausybės. Kaip suprantu, derybos yra įstrigusios tarp prezidento ir premjero. Man atrodo, visi mes ir prezidentas, ir opozicinių partijų vadovai vienodai matome, kad stringa. Ar įstrigo, aš nenoriu pasakyti. Kad stringa, kad yra problemų, yra nesutarimų tarp pačių valdančiųjų, vienas dalykas, yra prezidento pozicijos buvimas, kur ne visais atvejais jis sutinka su valdančiųjų siūlymais, kalbant gal tiek apie personalijas, apie kurios nenorėčiau šnekėti, čia prezidento prerogatyva, tiek kalbant apie vyriausybės formavimo procesą, procedūrą, tai vis tik tai yra konstitucinis procesas, vėlgi yra skirtingi požiūriai, tai kad stringa. Aš spėčiau, kad šita vyriausybė gali ir susiformuoti. Gali. Nebūtinai jau čia ją reikia kryžiuką uždėti ir pasmerkti. Tačiau ar atsiras Seime reali valdančioji dauguma, kuri palaikytų tą savo suformuotą vyriausybę? Šiandien Seime 4 partijų pasirašytas susitarimas, koalicijos sutartis turi 76 balsus. Tačiau ten jau yra pakėlusių uodegą ir pasirengusių eiti kitur. Kur eiti, aš čia nenoriu pasakoti, išgirsime, manau, rugsėjo mėnesį. Tai štai gali būti Seimo daugumos, vadinkime, ir prezidento pastangomis suformuota vyriausybė, kuri neturės daugumos Seime. Realiai jinai gali tapti mažumos vyriausybė. Ir čia prezidento klausimas opoziciniam partijom. Kaip jūs žiūrėtumėte, jeigu ta vyriausybė, kuri susiformuoja, tikėtina rugpjūčio 20-ą, tačiau jie tampa mažumos vyriausybė. Ką darote jūs kaip opozicinės partijos ir frakcijos Seime? Tai atsakymai iš mūsų visų trijų buvo gal šiek tiek skirtingi, tačiau esminis žodis yra kablelis, jeigu, kitaip sakant, bet kokiom sąlygom automatinio paremimo čia nebūtų. Pavyzdžiui, aš dabar labiausiai galėčiau kalbėti apie mus, atleisite, kai kurių nesąmonių atsisakymas yra mūsų reikalavimas, kai kurių dalykų pakeitimas, tarkime, etatinių mokytojų darbo užmokesčio pakeitimai būtinas dalykas, personalijos galbūt irgi būtinas dalykas, štai tada po tų kelių, jeigu galėtume kalbėti apie paramą mažumos vyriausybei. Jūs tikėjotės tokios gan principingos prezidento pozicijos personalijų atžvilgių, ministrų kandidatūrų atžvilgių? Aš būčiau nusivylęs, jeigu prezidentas ateitų ir tik tam, kad kaip galima greičiau susiformuotų vyriausybę, pritartų bet kam. Tai žmogus gavęs 66% Lietuvos gyventojų paramą, ką tik įvykusiuose rinkimuose, pirmus savo politinius žingsnius pradėtų nuo kažkokių reveransų valdantiesim, kurių nelabai yra, kuriuos nelabai identifikuojame, tai sunkiai suprasčiau tokius prezidento nuolaidžiavimus ir kompromisus. Tai šiuo atveju aš manau, kad prezidentas ieško kompromisų, na, bet atleistite, tai negali būti nuolaidos viena iš prezidento pusės. Prezidentas, dabar premjeras, yra valdančiųjų lyderis Ramūnas Karbauskis. Jūs, stebėdamas situaciją, kokį įspūdį susidarote apie šios trijulės santykį, galbūt įtakų konfiguraciją vyriausybės formavimo fone? Dėliočiau kitokią trijulę. Dėlioju tris valstybės vadovus. Prezidentas, premjeras Skvernelis ir Seimo pirmininkas Pranckietis. Štai čia yra trijulė, kuri, man atrodo, lengviau susišneka ir už tos trijulės ribų lieka Karbauskis. Tai šita trijulė su Karbauskiu ar prieš Karbauskiu, arba Karbauskis prieš visus tris, Karbauskis bando save pateikti, kaip sugebanti rasti kompromisą su prezidentu, veto priėmimas, trys prezidento veto visi Seime priimti. Visa tai gerai, nereikia didinti konfrontacijos, tačiau iš esmės dvasiškai žiūrint, tai man atrodo, yra trys valstybės vadovai vienoje pusėje, kitoje pusėje Karbauskis. Taigi Karbauskis, kaip vienam senam italų filme Fantocis prieš visus, toks taip vadinasi filmas, tai Karbauskis susikivirčijo iki nesupratimo su Pranckiečiu,
kas ten vyksta, ten dar atsirai gali vykti ir atsirai verta analizuoti. Karbauskis kibirkščiuoja su Skverneliu, na, ne kibirkščiuoja tik su prezidentu, bet prezidentas mano manimu irgi nenori sueiti po parankėmis su Karbauskiu ir tada pradėti konfrontaciją su Skverneliu ir Pranckiečiu. Tai va, aš taip matau tą konfigūraciją. Karbauskis atsiduria lyg ir daugumos lyderis, tačiau daugumos lyderis be garantijų. Nes tiek Skvernelis, tiek Pranckietis gali išsivesti dalį daugumos narių. Apie tuos galimai išeinančius jūs, kaip suprantu, ir kalbėjote prieš tai, neskleisdamas kur. Be pavardžių, sakysime, taip, gal ir nebūtina, kas kur ruošiasi, kas ką planuoja, na, visą tai tebūnie gandais pavadinkime, ar ne? Bet tie gandai tvirtinasi, kaip čia buvo minimos pavardės anksčiau, tai tų pavardžių šiandien valstiečių frakcijos sąraše nebėra. Na, o dar matykime kitus nepatenkintus ar neužganėdintus valdančiosios daugumos narius. Tvarka teisingumas taip ir negavo kol kas jokios ministerijos. Jie pakabinti. Pakabinti, ar ne? Jie pakabinti ant valstiečių malonės kabliukų. Atšauks Jankuvienė ir nebėra šitos frakcijos Seime, netgi. Dabar socialdemokratų darbiečiai, ne? Socialdarbiečiai, socialdemokratų darbo frakcija. Kirkilo frakcija, Kirkilo partija, vadinkime. Taigi jie patys pasakė, ir Kirkilas, ir Karbauskis, kad jeigu lieka Pranckietis, koalicinė sutartis neįsigalios. Paskui pasakė, ne, čia nėra jokių šantažų, jokių ultimatumų. Tačiau tą dieną, kai valstiečių partijos etikos komisija pasakė, kad Pranckiečio nėra už ką išmesti iš partijos ar iš Seimo pirmininko posto, Kirkilas savo būdingų stiliumi, vėl kalbėdamas ne apie postus, jisgi nesakė, kad nebegalioja koalicinė sutartis. Jis sako, reikia grįžti prie derybų ir derėtis dėl vaikučių pinigų, dėl vaiko pinigų. Kitaip sakant, vėl atsiverčia derybų lapas. Jeigu lieka Pranckietis, tai Kirkilas, taip sakant, irgi yra tos koalicijos silpnoji grandis, kuri bet kada gali išspirti taburetę iš po kultūros komiteto pirmininko užpakalio. Viktorą Pranckietį paminėjote kaip galimai vieną tą svarbesnių figūrų šiame kontekste, na, bet turbūt realiai Viktoras Pranckietis na, įtakos požiūriu šios vyriausybės konkrečiai formavimui neturi jokios įtakos. Ji neturi ir neturėtų didelės įtakos, jeigu neforsuotų šito dalyko Karbauskis. Karbauskis sako, partijos etikos komisija netaip suprato, kad nereikia išmesti Pranckiečio. Ateisime į partijos tarybą ir vis tiek išmesime Pranckietį. Tai štai tada jis tampa reikšmingu. Jeigu jam leistų sėdėti kaip peliai po šluotą, jis gal ir sėdėtų. Bet jį bando iškrapšyti iš po to šluotos ir užsiundyti katinais, Karbauskio katinais. Tada jis tampa reikšmingas. Tada daug atsiras nepatenkintų, kam krapštote, tegul sėdi po šluotą. Ir tada jis tampa reikšmingas. Pranckietis turi žmonių, kurie pasektų paskui jį. Skvernelis taip pat turi žmonių, kurie pasektų paskui jį. Tai arba Karbauskis nuima visas aistras, atsiprašo visų ir sako, viskas vaikinai, viskas tvarkoja, gyvenkime draugiškai, arba jeigu jis juos kaburkšna iš pošluotos, jis gauna sušluotos kotų į kaktą. Tai, kur yra pavojus Karbauskiui, jo paties charakteris. Kitaip tariant, Viktoras Pranckietis turbūt nedalyvavo siūlą ne vieną ministro pavardę, bet ne. Jeigu norėtų, galėtų vienu arba kitu būdu štai ir paveikti tas stringančias koalicijos derybas. Na, aš kalbu apie valdančiąją daugumą, kuri gali neturėti daugumos. Yra 4 partijų koalicinis susitarimas, o kiek stovės Seimo narių už to priklausys nuo įtakingų žmonių, Skvernelio ir Pranckiečio. Kuo labiau Karbauskis su jais konfrontuos, tuo daugiau žmonių atstils nuo 76 žmonių valdančiosios daugumos ir ta dauguma gali tapti mažumą. Apie tai ir kalba su prezidentu. Iki rinkimų laikas irgi tirpsta. Ar jūs įsivaizduojat kokią nors galimą formą ar formas, kaip tie, kurie dabar visi kartu yra valstiečiai, gali dalyvauti tose rinkimuose? Ne, nelabai įsivaizduoju. Ir manau, kad tai ganėtinai greitai gali pradėti ryštėti šį rudenį. Gal tai neatves prie pirmalaikių rinkimų, bet aš prisimenu 92-osius, buvau Seimo narys, atkuriamojo Seimo narys. Irgi, nu kokie čia pirmalaikiai rinkimai, apie ką čia šnekam, šliaužintis perversmas ir taip toliau. O staiga atsitinka įvykių seka, po kurios daugumas Seimo narių nutarė, baigiame
baigiame šitą spektaklį, skelbiame pirmalaikius rinkimus. Šiai irgi gali taip atsitikti. Na ir konkretus indikatoriai štai tokie galimi. Nesusiformuoja vyriausybė. Kraštutinis variantas. Susiformuoja vyriausybė, bet neturi palaikymo daugumos Seime. Antras variantas. Trečias variantas. Skvernelis pradeda organizuoti savo politinę partiją kažkokią, tam, kad izoliuotųsi, atsistirtų nuo valstiečių. Ką daryti Karbauskiui? Laukti, kol Skvernelis sukurs partiją, beje, sukūrus ir registravus partiją, dar 6 mėnesius jį negali dalyvauti rinkimuose pagal įstatymą. Tai Karbauskis tampa suinteresuotas, kaip galima greičiau surengti pirmalaikius rinkimus, kol Skvernelis su savo naujai kuriama partija dar neturi teisės dalyvauti, neskaldo jų rinkėjų. Tai daug tokių nežinomųjų arba teoriškai žinomų dalykų, kurie gali įvykti arba gali neįvykti. Bet akivaizdus dalykas, kad šiandien stabilios valdančiosios daugumos ilgalaikės, užtikrintai galinčios veikti ir palaikyti savo vyriausybę iki būsimų Seimo rinkimų, šiandien tokios nėra. Ji yra nestabili. Kam labiausiai naudinga štai ši įšalusi situacija? Ar įkaitusi čia, kaip pažiūrėsi? Niekam nenaudinga. Gerai, kaip kieno interesai. Jeigu pranckietis turi, sakysime, vienintelį interesą išlikti Seimo pirmininku, tai pranckiečiui naudinga. Jis ir išliks, ar ne? Nes, nu, jį tampa rizikinga pajudinti. Skverneliui gal šiek tiek naudinga. Štai tapau premjeru antrą kartą. Ir dabar mano rankose jūsų likimas, ar ne? Ir jis gali dėliuoti. Labiausiai nenaudinga dviem. Karbauskiui ir Lietuvai. Karbauskio čia problema menka, bet kad Lietuvoje nėra rezultatyviai veikiančios vyriausybės ir ji gali neatsirasti rezultatyviai veikianti. Teoriškai net galime prieiti iki to, kad tiek susiskaldysime, kad net nesugebėsime eurokomisaro pasiūlyti. Na turbūt ką nors pasiūlysime, bet jau kaip kompromisų kompromisą. Vietoje to, kad šiandien aprašytos visos situacijos, kaip jau ten portfeliukai dalinamasi, o Lietuva dar jaunasi Skvernelis su pranckiečiu. Sinkevičius tinka ar netinka? O dar yra kiti. Vaičiūnas. Ir Skvernelio, atrodo, nieks neinformavo prieš. Nieks neinformavo. Skvernelis, atrodo, rimtai pyktelio. Tik tiek, kad tą pyktį stabdo tai, kad Virgis Sinkevičius jau yra kaip jo žmogus, ar ne? Tačiau nepaisant to, pažeistos procedūros turėtų siūlyti ne Seimo frakcija, o pati vyriausybė. Na ir čia vėl Skverneliui užlipa ant nuospaudos. Tai Lietuvai tai tikrai nenaudinga. Mes nedirbame rezultatyvių darbų, kuriuos privalėtumėme dirbti. O šiandien nėra funkcionuojančios vyriausybės. Na, bandykite įsivaizduoti, kaip dabar dirba Žemės ūkio ministerija. Surplio tuoj nebebus. Tik neaišku, kada jo nebūs. Ministrų. Dar nelabai aišku, kur ministerija bus. Kur ministerija bus, neaišku. Įsivaizduokime, kaip ten niekas nevyksta. Ir taip yra daugelėje ministerijų. Energetikos ministras Vaičiūnas, galimas kandidatas į eurokomisarus. Galimas Šapoka, galimas kandidatas, galimas Sinkevičius, galimas, jau net įvardintas, galimas. Kitais metais šitokiu laiku vyriausybėje gulėdavo kitų metų biudžeto projektas. Jo dabar nėra. Ką mes čia darome su savo ambicijom? Mes. Tai yra valdantieji ar pseudo valdantieji. Sunku pasakyti, bet tai Lietuvai tikrai nenaudinga. Kągi, ačiū Jums už pokalbį. Pažiūrėsime, kokie bus tie atsakymai į kylančius ir vis dar liekančius klausimus. Nežinia, kiek tam laiko prireiks, bet kada nors, aišku, turėtų būti. O mes tęsime laidą LRytas tiesiogiai visiškai netrukus ir pasikalbėsime apie tai, ko galima laukti 16 valandos reporteriai. Lygiai teisingai.